Šiandien infostudijoje matysite pandeminę situaciją Šiaulių apskrityje negerėja. Keliant miesto viešuoju transportu papildomų reikalavimų kol kas nenumatyta. Įdomybių kambarys kviečia pažinti tamsėje dvaro aristokratų pusę. Labas vakaras su svarbiausiamis pirmadienio aktualijomis, skuba laida Infostudija kviečia žiūrėti, ką jums parengėme. Pandeminė situacija Šiaulių apskrityje sudėtingėja. Praėjusią savaitę patvirtinti 277 nauji koronavirusinės infekcijos atvejai. Tačiau dėl milžiniško darbo krūvio savaitgalį virš 70 patvirtintų atvejų dar net nepradėtas epidemiologinis tyrimas. Tad panašu, kad skaičiai gali ir ūktelėti. 43 šių metų savaitę dėl koronavirusinės infekcijos plitimo sudėtinga buvo ne tik visoje Lietuvoje, bet ir Šiaulių apskrityje. Užfiksuoti net 277 nauji atvejai. Tačiau nerima kelia ir tai, kad dar dėl 79 patvirtintų atvejų net nepradėtas epidemiologinis tyrimas. Tad skaičius gali išaugti ir iki 359 atvejų. Na, jeigu dabar kalbėsiu apie tuos židinius, kurie yra ištirti, tai iš 277 atvejų Šiaulių apskrityje 58% yra siejami su jau žinomais židiniais ir protrūkiais. Šiaulių mieste 44%, Šiaulių rajone 68%. Jeigu praeitą savaitę buvo 75% Šiaulių apskrityje susiję su protrūkiais, tai matome, kad jau didėja atveju, kada užsikrėtimo aplinkybės nėra nustatomos, nėra žinomos, aiškios ir jau sunku iš tikrųjų ir besužiūrėti ir besugaudyti, kas tas yra pirmasis infekcijos šaltinis, nuo ko prasidėjo ligos plitimas. Pasak Simonas Abramavičiane, šiai dienai aktualiausi židiniai yra Kuršėnų ligoninėje, kurioje užregistruoti 56 atvejai. Taip pat Kelmės ligoninėje, kur registruoti 27 atvejai židinyje ir vienas antrinis. Savaitgalį protrūkis nustatytas Respublikinės Šiaulių ligoninės chirurgijos skyriuje. Ten infekcija patvirtinta 8 pacientams ir 7 skyriaus darbuotojams. Situacija prastėja tiek Šiaulių rajone, tiek ir Šiaulių mieste. Tai iš viso per praėjusią savaitę yra patvirtinti 109 Šiaulių mieste, savaitgalį 23 dieną 25 atvejai, 24 dieną 15 atvejų, 25 dieną 8 atvejai. Šiaulių rajone per praėjusią savaitę yra patvirtinti 53 atvejai. Matosi tendencija didėja, jeigu stebint paskutinės 3 savaitės, tai nuo 92 iki 109 Šiaulių mieste padaugėjo atvejų. Nuo to tarpu Šiaulių miesto savivaldybei nerima kelio žmonių nenoras padėti ir dalintis informaciją. Praėjusią savaitę fizinės kontrolės būdu patikrinti 516 asmenų. Iš jų net 31 perduotas policijai dėl duomenų trūkumo arba nenoro komunikuoti, vengimų informuoti, kur jie savizoliuojasi. Vyriausybei prieš keletą dienų priėmus nutarimą dėl karantino kai kurių savivaldybių teritorijose paskelbimo Šiaulių miesto savivaldybės sunerimo dėl reikalavimų keliaujant viešuoju transportu. Mat mūsų miesto autobusai kerta ir rajono ribą. Visgi pasirodo, kad nerimauti nėra dėl ko. Apribojimai taikomi tik keliaujant tarp miestinio ir priemestinio reguliaraus susisiekimo keleivinio transporto maršrutais. Praėjusią savaitę vyriausybė priėmė net 2 svarbius nutarimus, tačiau kol nebuvo oficialios redakcijos, viešoje erdvėje pasirodžiusių informacija sukėlė nemenką sumaištį ne tik mūsų miesto savivaldybėje, bet ir uždarojoje akcinėje bendrovėje Busturas. Ir kadangi mes raudonoji zona yra Šiaulių rajono savivaldybėje, o mes turime mūsų viešą transportą išvažiuojantį už mūsų miesto ribų, mes pradėjome analizuoti, kaip mes turėtumėme įgyvendinti tą vyriausybės nutarimą, nes šitoje spaudos tarnybos informacijoje buvo pakomentuota, kad viešajame transporte 1 metras atstumas ir tik sėdimos vietos. Pacituojant savoką viešajame transporte, be abejo, mes logiškai supratome, kad tai apima ir mūsų viešąjį miesto transportą. Visgi praėjusią savaitės pabaigoje pasirodęs oficialus dokumentas sudėliojo visus taškus ant i.
pačiam vyriausybės nutarime dėl karantino įvedimo yra parašyta, kad ribojamas keliavimo tarp miestinio ir priemiestinio reguliaraus susisiekimo keleivinio transporto maršrutais intensyvumas. Ir požymiai, kai yra išvykstama už savivaldybės teritorijos ribų, keliautojams leidžiama užimti tik sėdimas vietas ir nemažiau kaip 1 metro atstumas. Taigi miesto viešasis transportas čia neapima. Šiai dienai esame geltonoje zonoje, aplink Šiaulius paskelbta raudonoje zona. Miesto pervežimams kažkokių papildomų apribojimų nėra taikoma. O išvažiuojant tarpmestinėme transporte stengiamės laikytis visų reikalavimų. Pasak Vaido Seiracko, visos priemonės išlieka tos pačios. Autobusai dezinfekuojami, keleiviai privalo laikyti saugus atstumo. Papildomą saugumą užtikrina ir autobusuose įrengtos kameros. Nuo situacijos su įvažiavimu ir išvažiavimu iš rajono nelieka nuo šalyje. Jie taip pat stebima. Ypatingai atkreipiam dėmesį į ginkūnus. Kadangi vyksta darbuotojai iš Ginkūnų į Šiaulių miestą, tai tikrai dabar, aišku, ir šiandien dar patikrinom informaciją, kadangi nėra mokinukų, tai artimiausias 2 savaitės, kai iš Ginkūnų įlipa po 11-13 keleivių pirmoji stotelėje ir jie išvažiuoja, jie tikrai to reikalavimo laikosi ir mes manome, kad mūsų viešajam transporte, jeigu yra va, toks, sakykim, tik iš Ginkūnų intensyvumas, tikrai kokio tai grėsmės nekelia, nors mūsų ir vidaus transporto, viešo transporto šitas vyriausybės nutarimas ir nereguliuoja. Raudonojoje zonoje esančios savivaldybės karantino režimu gyvens nuo šių metų spalio 26 iki lapkričio 9 dienos. Karantino trukmė atsižvelgianti situacija gali būti ir pratesta. Radviliškio ligoninė palaipsniui grįžta prie įprasto darbo. Rajone vis mažėjantis koronavirusinės infekcijos atvejų skaičius ir stabili padėtis ligoninėje leidžia atnaujinti medicinines paslaugas. Prie įprasto grafiko grįžta visi ligoninės skyriai, o nuo spalio 26 dienos atnaujinamos ir planinės operacijos. Nuo spalio 19 mes atnaujinom jau konsultacinės poliklinikos paslaugas ir pas mus buvo galima, pirmiausia, kvietėme visus gyventojus, kurie buvo registravęsi iki ligoninės sustabdymo veiklos, kvietėme sugrįžti pas gydytojus, aišku, kai kurie jau pacientai buvo pakliuvę pas kitus gydytojus. Tai va, pirmiausia, tai mes jau praeitą savaitę konsultacinė poliklinika dirbo. Nuo šio pirmadienio mes atnaujinom visų skyrių ir prieimimo ir skubiosios pagalbos skyriaus paslaugas, vidaus lygus, skyriaus chirurgijos, traumatologijos ortopedijos skyriaus. Tai va, visas nuo šiandien yra jau pradedama priimti pacientus, yra guldomi pacientai. Aišku, bus guldoma tik tai patikrinus testus, ar jie nėra užsikrėtę. Ir nuo trečiadienio 28 mes jau planuojam, jeigu viskas gerai seksis, atnaujinti ir planinės operacijas, fizinės medicinos ir ambulatorinės reabilitacijos paslaugas. Ir praktiškai mes planuotumėm, kad jeigu viskas neplis šitas užkratas COVID-o, ligoninė dirbtų pilnu pajėgumu, nes ligoninės darbuotojai, kurie sirgo praktiškai jau nedarbingumą, pažymėjimai veik visiems baigėsi, yra dar keletas dėl kitų ligų, nu, sakykim, kaip ir paprastai būna dideliam kolektyve sergančių žmonių, tai dar turim nedarbingumą, bet jau užtenka tų darbuotojų, kad mes galėtumėm tas paslaugas vykdyti. Miesto koordinavimo skyrius pradėjęs darbą šių metų pradžioje jau išsiaiškino 1000 pažeidėjų. Vaizdo stebėjimo kameromis pažeidimus fiksuojantys savivaldybės specialistai pastebi ne viską. Tad daug kas priklauso ir nuo pilietiškų šiauliečių. Nuo šių metų vasario 3 dienos darbą pradėjęs naujas miesto koordinavimo skyrius išaiškina vis daugiau pažeidėjų bei miesto problemų. Miestas stebimas vaizdo stebėjimo kameromis. Skyriuje visą parą dirbantys specialistai pamato ne vietoje stovinčius automobilius, išpilamas šiukšles, bei stambą gabaritės atliekas ir panašius nusižengimus. Kiek maždaug informacijos arba kiek informatyvios mūsų kameros
Tai galiu pasakyti, kad virš 1000 žinučių, tų pranešimų mes suformuojam iš kamerų. Tai yra 1138, jeigu konkrečiai, per 4 mėnesius. Tačiau visų problemų skyriaus darbuotojai nespėja aprėpti, vis daugiau pranešimų pateikia pilietiški miesto gyventojai. Taip pat norėčiau pasakyti, kad nuolat daugėja pranešimų iš gyventojų dėl mieste kylančių įvairiausių problemų ir dėl to norėčiau paskatinti labiau žmonės rašyti mums, pasakoti, priimam ir skambučius, ir elektroniniais paštais, ir jeigu kas nenori kalbėti, netgi gali įrašyti, mes išklausom absoliučiai visus pranešimus ir fiksuojam tada patys tą problemą raštu. Šiauliečiai aktyviausiai būna darbo dienomis, savaitgalis pranešimų sulaukiama itin mažai, nors skyrius dirba 24 valandas 7 dienas per savaitę. Per 4 paskutinius mėnesius surašyti 664 protokolai. Skyrius bendradarbiavo su policija ir kitomis institucijomis. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmų atstovai siekia bendradarbiavimo su visomis įstaigomis. Koronavirusai pasiekus antrąją bangą neužtenka veikti atskirai. Svarų indėlį įneša ir visuomenė, kuri privalo suprasti pavojų ir saugoti vieni kitus. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai kartu su Šiaulių miesto ir rajono savivaldybių atstovais, ligoninių direktoriais ir Nacionalinio visuomenės sveikatos centro atstovais susibūrė, kad galėtų vieningai teikti siūlymus ir sprendimus visuomeniai susidūrus su antraja koronaviruso banga. Skaičiai iš tiesų nemaži, o nieko nedarant arba darant atskirai, ko gero, tos situacijos pakeisti nebūtų galimybės. Tai pirmiausia, apsitarėm, kad nuolatinė komunikacija šiandien yra be galo svarbi. Antra, ką iš tiesų pavyko gal identifikuoti, kad ir svarbiausia žinutė, kurioje vietoje daugiausia reikėtų pastangų, kad vis tik tais į įmonės, į darbo vietas ateina virusas iš išorės. Ir šitoj vietoj turim be galo daug dėti pastangų, kad visuomenė būtų sąmoningesnė. Pasak pramonininkų, visuomenė šiuo laikotarpiu įneša labai svarų indėlį, mat įmonėms dabar išlaikyti darbo vietą kainuoja labai brangiai ir visos priemonės veikia, bet tik tam tikrą laiką. Jei išėję iš darbo žmonės nesielgia pilietiškai ir nesilaiko prevencinių priemonių, apsisaugojimo galimybės sumažėja ir įmonėse. Tikrai įdedam daug pastangų ir verslo socialinis modelis iš tiesų veikia. Norisi, kad darbo vietose žmonės jaustųsi saugiai. Bet kokia atveju, bet koks vienas ar kitas atvejis verslė tai yra didžiulis praradimas. Norisi, kad visuomenė suprastų, jog šiandien dienai turim kitokią krizinę situaciją, kai brangiausia turėti yra darbo jėga, brangiausia turėti yra žmogų ir jeigu jo netenkam, iš tiesų patiriam labai daug papildomų kaštų. Džiugu kol kas bent tai, kad situacija verslo įmonėse gerai suvaldyta, o ir darbo gamybos įmonėse yra, tad pagrindinis iššūkis šiuo metu neprarasti darbo jėgos. Apie visus ekonominius sprendimus, galimybes ir verslo plėtrą prisitaikant prie koronaviruso lapkričio mėnesį bus pasakojama ir virtualiuose seminaruose. Jie suplanuoti vietoj kasmetinės verslo ir pasiekimų parodos, kuri šiemet deja neįvyks. Norėčiau visus paraginti ir tie, kurie yra susiję su verslu, ypatingai visuomenė, kuri domisi tiek verslo, dalyvauti įvairiuose verslo renginiuose nuo 23 iki 27 lapkričio. Tai vyks pagal dalinai ir pagal finansuojamą miesto savivaldybės programą Smart Šiauliai. Organizuosime tarptautinę konferenciją, kurioje kaip tik ir dalinsimės idėjomis, kaip verslas, kaip ekonomika turėtų transformuotis COVID sąlygomis ir po be abejo šitos pandemijos. Tikėkime, kai jinai ilgai nesitęs. Ir manau, kad bus įvairių renginių su jaunimu dėl verslumo ugdymo, taip pat dėl švietimo klausimų sprendimo iš verslo pusės. Taip pat bendrausime su įmonėm, įmonės pasakos apie save, kursime įvairius, rodysime siužetus, filmukus. Verslas gyvas, o įmonėse darbas verda ir toliau, tačiau kasdien situacija vis keičiasi, tad svarbu ieškoti naujų būdų ir galimybių prisitaikyti prie kintančių sąlygų. Pakruojo dvare duris atvėrė vienintelis Lietuvoje panoptikumas. Dvarininkai turėdavo pomėgių kolekcionuoti keistus, neįprastus daiktus, bet už vis labiausiai buvo linkę į tamsėje gyvenimo pusę. Apie šią visuomenį nematomą dvaro istoriją ir pasakoja įdomybių kambarys.
Pakruojo dvare spalį duris atvėrė paslaptingas įdomybių kambarys, kitaip dar vadinamas panoptikomu. Vienintelis toks Lietuvoje. Tokie kambariai pagyvindavo kilmingųjų vakarėlius. Kambarys pasakoja tamsąją aristokratų gyvenimo pusę. Nuo netradicinių užsiėmimų už uždarų durų, išskirtinių eksponatų kolekcijų iki dvaro gydytojų eksperimentų bei darbo kasdienybės. Dvarai mums pažįstami būtent iš šviesios pusės. Mes matome gražią estetinę fasadinę dalį, bet nuo senų laikų dvarai apipinti mistinėm istorijom apie vaiduoklių, šeimininkai turėjo keistų pomėgių, tai čia apie dvarų užkulisius ir kalbame. Kambaryje rengiamos edukacijos tiek jauniausiems lankytojams, tiek ir saugusiems. Dvaro gydytojo kabinetas atveriamas tik stiprių nervų smalsuoliams. Kambario kūrėjams teko gilintis į archyvinę medžiagą. Kažkiek eksponatų yra palikę iš seno, pavyzdžiui, briedis su berete ir pypke. Jį gražino vieno iš buvusių darbininkų anūkai, sako senelis, kada buvo grobstamas dvaras, parsivežęs tą briedį namo ir gulėjęs daržinėje ant šieno daugybę metų. Tai anūkai žinoja iš kur, tai pagražino mums. Lygiai taip pat ir šernas su cilindru, kuris pas mus, tai būtent palikimas jau to meto gydytojo kolekcijos. Ir be abejo, kad daug tyrinėjome ir archyvų, informacijos, iš tiesų labai buvusi įdomi gydytojo figūra. Ir parvežęs jis tą europietiško kolekcionavimo kultūrą. Vokiečių kilmės baronai von der Ropai ne vieną amžių valdė Pakruojo dvarą, buvo žinomi kaip meno kolekcininkai bei daug keliaujantys po pasaulį. Jų asmeninis gydytojas įdomybių kambarį sugalvojo įrengti, pamatęs vieną tokių kolekcijų Florencijos didikų namuose. Iš ten prasivežė vieną eksponatų, štai šį dvigalvienčiuką. Pats būdamas anatomu, biologu ir veterinaru, gydytojas kūrė iškamšas. Jo kabinetas pasakoja apie 19 amžiaus ligas netradicinius gydymo metodus. Toliau sportas, bei orų prognozė, gražaus vakaro, iki pasimatymo. Šiaulių krepšininkams vis nepavyksta išbristi iš pralaimėjimų liūno. Bet Seife LKL čempionate Šiaulių komanda lieka vienintelė, vis dar neturinti nė vienos pergalės. Kėdainiuose šiauliečiai pralaimėjo Nevėžio Aptibet komandai rezultatu 96-77. Saulės miesto atstovai sparčiai atsilikti pradėjo jau antrajame kėlinyje, kuriame Nevėžio Aptibet komanda be atsako pelnė net 16 taškų. Trečiojo kėlinio metu ekipa skyrė ir 18 taškų, tačiau iki lemiamo ketvirčio Šiauliai spėjo kiek sumažinti atsilikimą. Rungtynėse sublizgėjo šiaulietis Arminas Urbutis. Aukštaūgis pelnė 21 tašką, atkovojo 6 kamuolius ir surinko 23 naudingumo balus. Elvaras Fridriksonas pelnė dar 14, o Gediminas Orelikas ir Justas Furmanavičius komandos sąskaitą papildė dar po 13 taškų. Dėmesio. Lietuvoje augant sergamumui COVID-19, saugokite save ir kitus. Laikykite saugaus atstumo. Dėvėkite nosį ir burną dengiančias apsaugos priemones. Dezinfekuokite ir plaukite rankas. Jei nėra būtinybės eiti iš namų, likite juose. Jei turite galimybę, dirbkite nuotoliniu būdu. Venkite masinių susibūrimo vietų. Tik kartu galime įveikti koronavirusą. Antradienį vyraus darganoti orai. Artimiausią naktį dangus bus apniukęs, daugeliu Šiaulių apskrities vietovių tikėtinas trumpalaikis lietus. Radviliškyje ir Joniškyje kritulių nenumatoma. Termometro stulpelį nukris iki +10, +12 laipsnių. Pusvidutinio stiprumo pietryčių krypties vėjas. Antradienio dieną Šiaulių apskritis skalaus lietus. Pirmoje dienos pusėje jis bus gana negausus. Tuo tarpu vakarop kritulių kiekis vis labiau didės. Temperatūra svyruos tarp 12-14 laipsnių šilumos, vėjas pūs iš pietų, pietryčių ir sieks 4-6 metrus per sekundę.